čia Silkas Vaitkevičius, esu iš Kauno, man yra 13 metų ir esu iš Kauno senamiesčio progimnazijos. Prieš pusantrų metų aš paėmiau kubą į rankas ir nuo to laiko tikrai daug kas pasikeitė. Tuos pusantrų metų, na, išmokau gana daug kubų dėti, tai yra gerintos laikus visus. Šiuo metu mano asmeniniai ir kubo rekordai būtų 12 sekundžių originaliojo kubo. 4-4 kubo būtų minutė 30, 5-5 būtų 2 minutės 20 sekundžių, 6-6 apie 5 minutės ir 7-7 apie 6-7-8 minutės. Na, bendraklasiai šitą užsiimą reaguoja įvairiai, kurie patys užsiima šitą hobį, nes aš pradėjau jį, labai domis ir nori, kad aš juos kažkiek pamokinčiau ir kiti. Na, manyčiau, galvoja, kad kažkoks keistas ir nesveikas, nes galvoja, kad tiesiog yra neįmanoma. Manau, kad Lukas yra didis talentas, didis virtuozas. Tu esi kuklus, tai dorybė, bet tu didžiuokis savimi ir didžiuokis savo dideliais pasiekimais. Ateityje mano svajonė būtų sudalyvauti pasaulio varžybose, kur renkasi viso pasaulio kuberiai, na ir gal pagerinti kokį nors pasaulio rekordą. Į projektą 2 minutės šlovės tikrai ne šlovės ieškoti, o parodyti rubiko kubą žmonėms.